Sveiki, mano vardas Daiva. Šiandien aš noriu su jumis pasidalinti makiažu, kuris yra įkvėptas Paryžiuje vykusios mados savaitės. Tenai auksas žėrėjo ant akių vokų, ant skruostų ir netgi ant lūpų. Na, o šiandien aš jums parodysiu, kaip susikurti makiažą, kuris tiks kasdienai ar ypatingam vakarui. Taigi, makiažą pradėsiu nuo Sleek Bare Skin makiažo pagrindo ir juo padengsiu visą savo veidą. Šis makiažo pagrindas puikiai tiks kasdienai, nes yra labai lengvos konsistencijos. Toliau užpildysiu savo antakius su savo mėgstamiausiu antakių produktu, tai BH Cosmetics Flawless Brow Trio. Kad šešėliai išsilaikytų visą dieną, akių vokus padengsiu BH Cosmetics akių šešėlių baze. Toliau imu BH Cosmetics Special Occasion paletę ir štai šią spalvą dedu šepetėliu šiek tiek aukščiau voko raukšlės. Išoriniam akies kampui patamsinti naudoju Lily Lolo šešėlius, kurių spalva yra I Should Cocoa. Ir gerai išsklaidau spalvą šepetėliu. Na, o kad vokai spindėtų auksu, naudosiu Bella Pierre pigmentą spalva Champagne ir juo padengsiu visą judantį voką. Ir šepetėliu gerai išsklaidau spalvas voko raukšlėje. Ant apatinio voko naudosiu BH Cosmetics akių pieštuką spalva Vintage. Ir šepetėliu jį šiek tiek išsklaidysiu. Vėl naudosiu savo mėgiamą BH Cosmetics antakių paletę ir kirstu šepetėliu imu šiek tiek spalvoto vaško ir juo pabrėšiu savo blakstienų augimo liniją. Paakiams pašviesinti naudosiu BH Cosmetics maskuojamąjį pieštuką. Toliau savo blakstienas pasidažysiu Lily Lolo tušu, kuris be galo gražiai padažo blakstienas. Makiažo bazei užtvirtinti naudoju Everyday Minerals makiažo užbaigimo pudrą. Toliau naudosiu Sleek kontūravimo paletę ir švelniai pakontūruosiu savo veidą. Taip pat naudoju toje pačioje paletėje esančius skaistalus. Toliau naudoju Sleek lūpų dažų paletę ir sumaišau šias dvi spalvas ir pasidažau lūpas. Kad suteikti lūpoms žvilgesio, naudoju Lily Lolo lūpų blizgį. Na ir paskutinis žingsnis, suteiksiu veidui auksinio spindesio su Bella Pierre aukso spalvos pigmentu. Na, o kad šį makiažą paversti labiau tinkamą vakarui, siūlau prisiklijuoti blakstienas.